pas princesės. Parodysim, kaip princesės reikėjant. Iškvietimas, nusiskundimai, vyras smurtauja prieš Loki, važiuojam pasižiūrėti,
Lokiai skundžiasi priekabiavimu. Norim išsiaiškinti. Būsim už kelių minučių. Ekipažas pasiruošęs. Iki Maronaus. Iki. Ruošiasi kovai. Ir stipriai palsėt. Nu, žiauriai gera vieta, ką? Lietuvoje tokių vietų nėra. Nu, maudynės kalnų ežere, vidury miškų. Jurgaiti, drąsiai, drąsiai. Ir čia gali nert. Nu ir ką?